Oi, nu gerai, panelės. Tai sveiki atvykę į linksmąjį šou. Basketinis podcastas, pagaliau po Eurolyginis podcastas, pirmasis podcastas po rimtų kovų šį sezoną, nes iki šiol kalbėjom tik tai apie, ne Eurolygą. O kas ne Eurolyga, tas nėra taip ir rimta, taip ir svarbu. Nuotaikos tokios, kad žengiam čia su pergalė, to vat labiausiai turbūt ir linkėjom šią savaitę, nors aš tiesą sakant prognozavau, kad Kauno Žalgiris šitas rungtynės praknis, nors ką čia prognozuoti iš tikrųjų prieš pirmas rungtynės, ne? Na, bet jau prisikalbėjau, ja. Be abejo. Ir dabar visi, aišku, badė pirštais, vat iš Kevičius vėl nusišnekėjo. Taip. Su kuo lošėm kitą savaitę, primink? Su Pirėjum. Pirėjui. Taip. Jo, bet čia nuo ryto galim papasakoti žmonėm, kokie buvo nuotaika ofiso, čia iš esmės valso maršai grojo. Estrada čia buvo. Estrada, trypė, čia žmonės visi patenkinti po pergalingo Kauno Žalgirio starto. Netgi, Jonas taip sako, blemba, tam Žalgirio biudžete labai įdomiai, ten tas milijonas suvaikščiojo, ten kur 2,9 turėjo būti, dabar liktai 3,9. Ai, bet nesvarbu, laimėjom, viskas gerai. Nes matai, mes dabar turim tą akentų pinigų srautų, mums jau net, bet laimėjo, tai viskas tarkoja. Aš nebuvau tai nieko gilinęsis, ten ne 2,9, 3,9, ten pernai buvo 1,9, 2,9. Jo, bet čia, jo. Nu nieko, pamirškim. Tai va, muzika groja. Prisiminkim, kas bloga lai. Šoka, viskas gerai, viskas smagu. Vakar jums teko būti, ar ne, gyvai matyti viską taip, teko, ten, trip dainuot. Aš pats... Kur Druskininkuose ar Kaune turiu meni, nes buvom ir ten. Trypiam turiu meni ir ten dar vakar. Kai kurie kolegos irgi trypia dar ten ir žiūri vakarėje per televizorių tvarkingai, irgi kalba, žinai. Čia tas yra kišiausias, kaip viskas pasikeičia. Taip. Tai Mikaitis sako, apalauko, tai jis vakar nebuvo jo Druskininkuose? Abudu kostiumuotus kolegas. Abudu kostiumuotus. Sako, buvo. Sako, geras. Tai va, o šiaip tai įeinu į areną, tu vakar nebuvai, mes su Lukučiu buvom. Nu ką, pirmiausiai pasitiko vaizdas ir pirma reakcija, tik įėjus į salę, wow. Atrodo, kad kitoje arenoje esi. Nes ką aš matau atėjęs, kaip tai gali būti? Tai yra visiškai kitas parketas. Nu, parketas gal tas pats, bet jisai yra perdažytas. Netgi šiek tiek tokie C9, Olimpija, gal Liublianos vaibai tokie jo. Kubas pakeistas, žymiai didesnis. Aš nežinau, ar žymiai, bet atrodo bent jau vizualiai didesnis. Gal jis dabar horizontalus, nebe kvadratinis? Ar dar vis o kaip kvadratinis? Koks jis būdavo, palauk? Būdavo kvadratinis. O dabar? Taip pat toks pat. Toks pat? Tai koks jis gali būti? Ne, jis gal turime, gal bus... Standartas visam pasaulyje horizontalus yra. Jo. Kad plotis su ilgiai bus skirtusi. Jo. Nes nu, tiesiog video yra telikas, pažiūrėk, telikas yra horizontalus, o ne kvadratinis. Tai ir kubai tokie patys būna. Ne. Nesvartau. Vis tiek. Nu gerai, tai žodžiu, gražus didelis kubas. Kvadratinis. Taip, nu, kvadratinis. Bleka, nu kubas, kubo formos, kubas, koks jis gali būti kitoks, aš nesuprantu. Kvadratinis. Nu gal okay, gal skiriasi, šiek tiek eina į horizontalumą, bet vis tiek, iš principo kvadratas, taip. Tikrai, nu nesvarbu. Labai gera raiška. Ir kitas vaizdas, kurį tu irgi matai, jau buvo šiek tiek papratinta mūsų praeitą sezoną, bet trumpai, o dabar jau iš karto, visi Žalgirio fanai tą savo atskirą naują tribūną turi, pakeistos ir kai kurių žmonių vietos šiek tiek pakaitaliota, tarkim, komentatoriai dabar yra kitoj pusėj, negu jiems buvo įprasta, jie buvo, nes kad ten paliko viską Žalgirio fanams, toj pusėj karaliaut, tai komentatorius Kašės perkelė į kitą pusę. Stonkus turi savo atskirą staliuką ten, kur buvo komentatorių staliukas, tai vat, būtent ten prie aikštės jisai zuja ir daro ten tos visus užvedinėjimus. Komentatoriai vis dar vienos televizijos ar abiejų? Vis dar vienos. Okay. O kauniečiai iš Vilnius duoda signalą. Paskui dar kas buvo, sakykime, irgi taip naujai, likus 20 minučių iki rungtynių, jau Stonkus pradėjo su Žalgirio fanais po truputį apšilinėti ir įvedinėti areną į ten tuos dalykus, žinai. Nu, tai tos visos dainelės, skanduotės ir bandė labai nuoširdžiai išmokyti Džordanos Butkutės Žalgirį myliu galbūt labiau nei tu ir mane. Ir viską darės Stonkus, kelis netėjo. Ir buvo epizodas, kur Stonkus tiesiog jau priėjo, išėjo aikštės vidurį, atsiklopė. Gerbėmiai, ant kelių klaupiuos, nu padainuokime, Žalgirį myliu galbūt.
Nu, nelabai šitą dainą, žinok, tau. Nes, nu, tai akivaizdu, kad, nu, jeigu jau žmonės nepagano, nu, tai pati gal idėja. Čia gal reikia laiko, tu labai greit nori viską, žinai, gal tą geriausią rezultatą, žinai, kaip šaunuoliai, gali būti. Taip. Tikrai šaunuoliai, pabiškai. Iniciatyva ir fanai sugalvojo, ir mintis graži, ir jie kažkada šitą gabalą kažkada bandė gaivinti, ne gaivinti, jis buvo Lietuvos rinktiniai naudotas, kažkada, pamenė, TV3 klipas buvo, aš tave myliu galbūt labiau, ir ten paskui, tipo, ir buvo gal. Kažkokiam čempionatui intro daina, man atrodo, padaryta. Gal, bet aš čia neatsimenu, taip konkrečiai. Nu va, yra viena bėda su šita daina. Pirmiausiai, nuostabiai daug pastangų įdėta. Aš matau, kad ir Stonkus, ir tie Žalgirio Green White Boys'ai bando padaryti taip, jog visą areną jie dainuotų. Ten bruka jie 10-15 kartų per rungtynės. Viskas super. Jie tikisi, kad žmonės tas žodžius žino ir aišku, kad tą dainą atpažįsta visi. Bet pirmas dalykas, jinai yra minorinė labai. Jinai iš savęs nėra nutinkama dainuoti, užvesti publikai. Žmonės jas nepadainuoja. Jinai gana sudėtinga yra. Šiaip, jinai... Turbūt dainuot jau hype, jinai turi eiti jau. Ir plus jinai yra lietoka ir gana sudėtinga. Ji atrodo paprasta, bet dabar tu įsivaizduok, šalia mane sėdi mano tėvas. Ne? Nu. Aš negaliu patikėti, mes jau 10 minučių apie dainą kalbam. Mes gal apie krepšinį galim pakalbėti. Apie Žalgirį, apie viską pakalbam. Ir tėvas neišlauž to. Žalgirį myliu galbūt labiau. Tai yra sudėtinga. Ir tada yra tyla tribūnose, žinai, niekas nepasijunginė iš esmės. Labai daug noro buvo tam kažką ja. Kitokį sukurti, bet manau, kad čia per laiką, ne iš vieno tūro pasidarė šitas, ne iš vieno rungtynių, bet daug. Stonkas labai nerės iš kailio, matosi jaudulio gal yra, nes tu pakeiti Andrių Žirauską, kuris ilgus metus, 10 metus dirbo Žalgirį ir... 40 metų, man atrodo, Žirauskas. Užaugo kartu. Žirauskas dirbo jo. Tai jo, tai buvo daug labai energijos ir sakau, tie esminiai pakeitimai, tas parketas ir tas klubas man toks, žinai, būna per didžiasias šventes, per Eurolygos Final Four būna tokie pokyčiai į vaizdinį ir visi investicijos būna į Kubą, į tą fano patirtį, tai dabar Žalgiris pakėlė dar laiptelį į viršų. Jo. Tai va, nu, pristatymas šiek tiek irgi pasikeitė. Ir šiaip dar... Pagarbiai šiaip varžovų komanda pristatoma, man tas gal patiko irgi, kad aiškiai ir tiksliai kiekviena pavardė ištarta, žinai, nebuvo to. Aš dėl to švilpimo, blema kaip švilpė, iš tikrųjų, tiem, žinai, triukšmo ir kaip visi buvo įsilgę tos Eurolygos tų rungtynių, pirmas ir Žalgirio rungtynės namie, tai ta atmosfera buvo irgi nuo pat pristatymo Barcelonas, kai... Švilpė visi kurtinantis buvo švilpimas. Antram kelny metą Veselį baudas ir švilpė, nežinau, visi ne, irgi eina pagaugais į tiesiog kodą. Tai tas buvo triukšmas labai didelis. Tas paskui, žinai, ir va iš pernai metų, ką Žalgiris pasimokė, ar nežinau, ar ne, tu pastebėjai, bet Kube nebebuvo skanduočių žodžių. Ai, nes Rytas dar papizdavojo Žalgirį. Sakė, pas mus Vilniuje nėra, taip? Jo, čia jums ne Kaunas, taip, parašė taip, Rytas per finalą. Tai šita nebuvo. Ant Kubo, čia jums ne Kaunas, čia nieks tekstų ant Kubo nerašys. Tai va, ir kai kurie pasigėdo, aš girdžiu ten iš nugaros, pernai buvo dar žodžiai, o kur dabar? Nežinom, kaip dainuoti. Žinai, tai va, reikia šito išmokti, individualiai jau. Taip. Visiems neįtiksi jo šitas klausimais. Bet šiaip, man per televizorių žiūrint, man vis tiek didesnį įspūdį darė. Pats Žalgiris, kaip jisai atrodo, ir gana, nematei nieko, gana greitai pasijautė tas toks net skirtumas tarp tų dviejų komandų. Žiūriu į Barceloną, lakso ten tos žinomos pavardės, žinomi veidai, bet ten lakso toks, žinai, tarsi kažkokti praeities viskas, praeities dvelgsmas toks, praeities mintis, praeities idėja, praeities komanda. Kitoj pusė lakšą tu žiūri, brač, čia taip, čia įdomiai, čia kažkokia mintis, čia kažkas modernaus, čia kažkas kitokio, čia kažkas gaivaus padaryta, žinai. Aš nesakiau, kad Žalgiris nueis toliau už Barceloną, nes galimai ilgoji distancijoje tą seno stiliaus, seno kirpimo garsių pavardžių komandą, jinai daugiau gali pasiekti, bet žiūrint vakar rungtynės, man toks pasididžiavimo jausmas, kad šita komanda turinti turbūt už tą pačią Barsą dvigubai mažiau pinigų, susirenka įdomesnio komandą, alkanesnio komandą, kuri vakar dominavo ir iš esmės kontroliavo rungtynės visas 40 minučių. Nu, šiaip apie pinigų šnekant, mes sakėm su tavim, dabar jau matosi, kad Žalgiris kainuoja 18 milijonų, ne? Nu, žinai, kaip žiūrėsi, kainuoja 12 milijonų, 18 yra biudžetas. Nu, tai, 18 jo. Biudžetas. Kažkada, kiek prieš 4 metus, sakė, biudžetas buvo 10? Prieš, nu, realiai
Prieš 5. Jeigu prieš 5 metus Žalgirio biudžetas buvo 10, dabar 18. Jo. Tai jeigu dabar sudėčiai skiria apie 12 milijonų, 11 su kapeikoma, ne? 11,7. Čia su treneriumbais 11,7. Su treneriumbais. Nu va, tai kiek tada prieš 5 tai čia didžiausias pokytis jau. Kokius 4,5 turbūt. Tai didžiausias pokytis vien nuo pernai, žinai, pernai buvo tas 8,4 žaidėjim ir treneriam, o taip. Dabar 11, per 3 milijonus realiai. Aišku, ir pabranga. Žaidėjai. Pabranga, bet ir trenerio atsirado iš papildomai, žinai, tai, nu, įsiplėtai pats štabas, nu, dabar ten tikrai jau ten, nežinau, ne NBA lygio, bet, nu, profesionalumo lygis ten aukščiausias. Apie Barsą šnekant, komanda dar atrodo tiesiog nelabai pasiruošusi šiuo metu. Buvo, kad ir pirmas Francisco tritiškis, kai Dunstanas pastato užtvarą pirmam kelinį, Francisco lieka laisvas, neprišoka anei Veselis, anei metu, tie ten baudos aikšteliai bando aiškintis, kas turėjo išeiti apskritai prie Francisco. Ir tokių momentų buvo ne vienas. Šiaip Žalgiris iš užtvarų, arba Sirvydžio pirmas tritiškis metimas, irgi iš užtvaros niekas neprieina. Paprasčiausiai elementarus 2 prieš 2 gynybos susitarimai Barcelonos žaidime, va iš šitų dviejų epizodų pirmam kelny jau matai, kad jie nu dar neveikia. Tai aišku, kad ne ta Barcelona, kurią mes matysim vėliau. Tai iš viso buvo ten tiesiog Dunstanas įvertino, kad čia yra įvykęs chaosas gynybo, jisai iš kart tokį parodė. Ir viskas tas atbėgo už tvarėlę. Jisai įvertino vat per akimirką, Francisco per akimirką suprato, ką čia reikia padaryti, čia jokio gudraus derinio nebuvo, čia tiesiog buvo senelis įvertino, kad čia kažkoks chaosas vyksta. Bėdė pirštų. Metam ir viskas. Ir jie staigi susikalbėjo ir ten jo, buvo dar vienas pavyzdys, kaip va tas veterinorius. Veterinariškumas, sakykime taip, duoda vaisių aikšteliai. Nu, Dunstano dar, tarkim, irgi iš tų vat, veteraniškų dalykų. Nemato, kad Giedraitis vienas prieš vieną panterį pasigaus į kairę pusę. Atsimeni, kai Giedraičio pirmas iš pokašės dvitaškis į kairę, kai ėjo. Dunstanas jau mato, kad Giedraitis darys šitą, kad veršės į baudos aikštelę, iš karto iš priekio užėjo, Veselį tik tai taip, ir viskas, ir laisvas koridorius į baudos aikštelę. Kai toks atsisuoja tokia spinta, iš karto, kai tau koridorius sukuria, akivaizdu šitas yra, jo. Bet dar apie Dunstano tą lyderystę, čia jau po rungtynį jau irgi visi lenda į tą tunelį, išeidami iš aikštės, link rubinės keliaujant, ir Dunstanas kiekvieną pasitinka, su kiekvienu rankytėm suploja, su kažkuo pilvais, dar žinai, šiknytėm, su kažkuo, bet irgi toks pavyzdys, kur nežinau, žinai, kapitonas gal tą turėtų daryti, bet tiesiog naujas žmogus, naujokas šitoj komandoje atsinešė šitą tokią rolę, kur nieks nu, nemato žmonės, bet su kiekvienu palydi, pašvenčia tą pergalę ir nėra, kad žinai, kažką ten, kad geriausias, kuris pavarė ten Francisco, tik taip apsikabintų, žinai, kad tu čia mums ištraukės, jisai su visais. Su visais ir šitas tikrai labai tėvas, jis yra mielai žiūris labai. Jo, tarp kitko, jo skaičiai labai aiškiai rodo jo naudą aikštelėje. Jis žaidė 16 minučių. Ten nesakytum, kad kažką tai ypatingai darė polime, ne, bet va šnekam apie vieną kitą gerą užtvarėlę, apie vieną kitą gerą epizodą atitveriant ir paliekant taip. Koridorių Giedraičiui, apie vieną kitą blokiuką, vien ką reiškia jo iškelta ranka aukštin, kai jisai šoka grasina, kad blokuos, nu blemba, tu supranti, kad tave grasinasi blokuoti antras geriausias visų laikų Eurolygos blokuotojas, nu vis tiek tau truputėlį taip prasisuka gyvenimas per akis. Ir jo skaičius plius minus yra 10. Plius 10. Tai yra antras rodiklis Žalgirį. Nuo Silveino Francisco atsilieka tik tai vienu. Francisco 11, nors žaidė praktiškai tą patį laiką abudu. Dunstanas 10. Tai rodo, kad bičas jo buvimas aikšteliai Žalgirį buvo labai naudingas akivaizdžiai. Tai va, tai... Ir išeinant į aikštelę visi ten tie tokie, žinai, kaip tu sakai, žinai, paplojimai. Jis net nėra starto penkite, įprasta, kad starto penketas prieš rungtynės apsikabina, aš dar pats atkreipiau dėmesį į šitą momentą. Apsikabina ir kažką tai paskutinę sekundę dar pasitarė prieš einant jau dėl tipofo kovot. Tai Dunstanas šeštas tenai. Apsikabinęs visus, blecho galvočiamės dviem centrais, gal žaisim, kas čia bus, ar čia klaida kokia, žinai. Ne, jisai dar kažką tai vyra mirgi nuo savęs. Vyrai, davai. Dar vienas štabo narys. Bam visiems atsarginiam po pitačioką, Dunstanas ateidamas ant suolo. Taip, bet kalbant apie padždymą. Dar labai trumpai, atliekant prie aukštaugių temos, nominalus ketvirti ir penkti numeriai vakar pelnė 3 taškus kartu sudėjus. Ir tau atrodo, kad kaip tavo priekinė linija pelno 3 taškus, tu neturi šansų laimėti, ne? Bet realijos kitos ir jeigu... Jau čia milijoną metų kalbam apie tai, kad aplinginėjus dabar sukosi krepšinį, Žalgiris šią vasarą taip ir padarė, nesuko galvos dėl priekinės linijos. Ne, ten sako, per mažai žmonių, bet vakar Meneko nebuvo. Smailagičiaus buvo, bet praktiškai irgi nebuvo, tai iš esmės be ketvirtų numerių.
Dunstonas polime, okei, netaško, Birutis vienintelis, kuris iš priekinės linijos, tikrųjų priekinės linijos žaidėjo pelnė 3 taškus, nors jo irgi praktiškai ten jisai, kažkokia... Birutis metė du kartus į kašę, va. Ja, du kartus, vienas metimas su pražanga taiklus. Nu. Tai va. Nu, ir apie tos gynėjus. Nu, matęs, nu, tiesiog tas Žalgiris dabar bus toks, kad ten vakar kažkokių žaidimo idėjų, ten kažkokių tų schemučių ten nebuvo. Ten tiesiog buvo streetballas. Visi, sutinku. Aštuoni perdaimai taip, Žalgirio. Ir 13 klaidų. Tai net Barsa 19 perdaimų atliko. Taip. Tai kažkokių ten tų schemučių nebuvo. Okei, gal išsivedavo po pick and roll'o į mismečą ir ten groja. Brasdeikis į dešinę eina kaip kirvis, nežinau, okei, okay, sekėsi vakar pjaustėjusiai, bet buvo ir vėl keli momentai, kurį medin. Toks atrodo, nu, okei, okay, tu tau, tie sėkmingi momentai tau pasisekė, bet jeigu dar atsiras tas skaitimas, kaip prie tavęs šoka du ar ten trys žmonės ir tu nusimestum, dar būtis pavojingiau. Tai, tas vienas... Aš tai galvoju, atsiras. Čia jau ir taip, žinai, po metų praktiškai nežaidimo jisai toksai yra. Ir aš sakau, man vien smagu matyti jo kūno kalbą. Ta jo kūno kalba, kokia dabar jinai yra ir kokia jinai būdavo per pirmus metus Žalgiryje, jau čia yra didžiulis pokytis. Ir man jisai tampa jau dabar jau vienu mėgstamiausiu Žalgirio žaidėjų. Žinai, aš nebūčiau pasakęs porą metų. Sekasi, žinai, sekėsi, visi buvo ta gera emocija. Geriausiai Brazdeikis pasimato, kai yra blogai, kai nesiseka komandai, kai reikia va tada išeiti ir padaryti rezultatą. O Brazdeikis, kiek iš tų prisiminimų tais pirmais metais Kaune, nu, jis būdavo irgi palūždavo kartu, jis neatsirasdavo dažnai atveju tos stiprybės ir to charakterio, kada reikia padaryti graviją. Mm. Nu, šiaip tai, kadangi sezonas yra akivaizdu įdomus, tai tą sezoną reikės kažkaip tai žiūrėti, nebūtinai sėdint Kauno arenoj, nes kažkas tai gal kokiam miške įlindės tuo metu yra, ar netgi kur nors ant kokio tilto sėdi. Ką tu turi omeny? Na, aš kalbu, aišku, apie Telia Play Plus planas, kuris leidžia matyti viską, ką tik tai turi Telia Play. Nu, be krepšinio daug reikalų yra ir su papildomu jų turiniu, ne? Mes kaip tik pat pasižiūrėjom prie šitą podcastą, Telia rodoma, netrukus pradėsima rodyti nuo Jonas. Spalio 10 realybės šou Tiltas 2, grįžta į ekranus, o tiksliau į Telia Play platformą. Unikaliai sėkmingas projektas, nepaprastai kokybiškai nufilmuotas ir jo pirma dalis, pirmas sezonas parodė, kad tai yra nu, kažkas tokio, ko lietuviai gal dar iki šiol ir nebuvo tokios kokybės padarė. Ja, aš visą peržiūrėjau pirmą tiltą, tai iš tikrųjų įspūdį paliko ir kokybę, kaip viskas nufilmuota, sumontuota, kaip ir garsą padaro gerą tokiam momentui. Kokiam? Nu, vat vis tiek vandenyžinai braidžioje žmonės plaukėje su baidarėm ir visa kita. Tikrai sudėtinga užfiksuoti garsą, bet vaizdą nėra sudėtinga užfiksuoti, iki vaizdu. Vaizdas labai geras, tikrai. Ir ta gamta, visiškai va, lietuviška gamta, va, ta lietuviška, taip. Kalvų nemažai yra, ar ne, mūsų taip, Lietuvoje? Pakilimo, mes neturim kalnų, pas mus kalvas tik tai. Ir čia labiau viskas, aišku, apie ežerą ir apie tą drėgmę ir apie tas visus dalykus, apie juodą darbą, bet va čia vyrukai pasiryžė rimtam iššūkį. Ir 14 dalyvių priėmė, kaip sako, neįlinį iššūkį padaryti tiltą iki švyturio, kuris yra tas pergalės švyturys, dėl 50 tūkstančių žmonės rungėsi. Pažiūrėjus tą trailerį ir matosi daug tokios intrigos, daug tokios įtampėlės, kas ką parduos, kas ką išduos, kas ką pasirinks, su kuo bendradarbiauti ir draugauti iki galo. Tai šiaip įdomu. Įdomu ir pirmos serijos, kaip suprantu, jau išėjo nuo spalio 3. Pirmos jau 3 išėjo, jo, kaip ir sakėjo, nuo spalio 10, kas savaitė po naują seriją išeis. A, taip. Pirmas žaidimas Maros buvo mažiau pinigų, ten gal buvo 20 tūkstančių, jeigu aš gerai atsimenu, kur ten ta suma padalinus, nu jinai neskamba taip gerai, nes šiaip, kas įdomu yra, kas yra viso intriga, viso žaidimo, tuos 50 tūkstančių gali pasiimti vienas žmogus arba gali pasidalinti visi draugiškai ir iki galo nieks nežino, kaip ten iš tikrųjų bus. Ar kažkas išduos juos ir pasims pinigus savo, ar pasidalins. 20 tūkstančių dar toks, kur, nu, tu gali pasidalinti, ne, 50, jau čia yra tikrai intrigėlė. Jau mama gali už tiek pinigų parduoti, iš tikrųjų, manau, kad... Nes jeigu aš gerai... Verta, jau verta. Jeigu aš gerai atsimenu ir šitos informacijos, kaip ir nieks neprašė paminėti, gal ir nesupyks, kad jinai yra paminima, bet pirmojo žaidimo nugalėtojas paskui buvo sulaikytas už ten savo kitus reikalus, už ten finansinius daugiau, bet žiūrint tą pirmą žaidimą,
Tau ir kildavo mintis, kaip šitas žmogus dar laisvėje, kiek jisai tiem pripasakojęs, kiek jisai visko pridaręs. Tai tik tai turbūt irgi parodo, kokia atranka ir kaip tas psichologinis žaidimas buvo žaidžiamas ieškant žmonių, kurie būtų įdomus kadre, įdomus televizijai, įdomus tokiam realybės šou. Taip, ir Telia Play Plus prenumeratą galit pasimti jau dabar pat ir pasimti netgi pabandymui vieno mėnesio visiškai nemokamai. Telia Play siūlo patį kiečiausią ir rimčiausią jų planą pasiimti ir jeigu nepatiks po mėnesio sakyti tariu su dievaikystės pievo. Nu, tokia daina dar yra. Žiūrėkit krepšinį, visą originalo turinį ir visai nesvarbu, kur būtumėt, aukščiausia kokybė, kiečiausia raiška, atsisukant su šypsena. Kas dar apie šitą Žalgirį? Trinkeris per pirmą kėlinį išleido 12 žaidėjų. Per pirmą kėlinį aikšteliai buvo visi 12 žaidėjų. Tai nėra labai dažnas dalykas Eurolygoje apskritai, kiek, aš nežinau, ar tokių daug atvejų yra buvę Žalgirio istorijoje. Ir kas šiaip labai įdomu žiūrint į minutės, kaip išsidalino, tai daugiausiai aikšteliai ir toliau laiko praleidžia Dovydas Giedraitis. Kaip bebūtų, jis darbininkų klasės atstovas, sakykim taip, kuriam polime irgi po truputį trinkis bando trišinėti rankas, bet jis ir toliau yra Žalgirio esminis minučių žaidėjas. Ir antras pagal minutės, yra Brazdeikis, trečias yra Arnas Butkevičius. Tai Trinkieris daugiausiai laiko duoda žaisti savo klijams, gynybos klijams. Dovydas Giedraitis ir Arnas Butkevičius. Ir aš vakar dar kartą pažiūrėjau į Dovydo Giedraičio žaidimą prieš Keviną Panterį pirmam kelnį. Ir man pasakysiu negražiai, bet man pasistojo, kaip atrodo žmogaus kūno galimybės gintis prieš tokį streetballerį kaip Panteris. Jis nervuotis pradėjo. Panteris pradėjo nervuotis ir manau, kad tai gal net dalinai prisidėjo. Kaip labai daug kontaktą davė. Kaip išmušė iš vėžių jo, nes jis bando jį apeidinėti, o tas stovi ir tik, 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 ir niekur. Atrodo, kad tu žinai, ką aš darysiu, aš žinau, ką tu darysi ir atvirkščiai, žinai. Ir tuo pačiu kitoje šalies pusėje. Fantastiška gynyboje. Panteris buvo atakuojamas pirmam kelinį išprotėjusiai, dabar smės, ten buvo esminis taikinys. Ir per jį ėjo kaip prastovinti. Ir kai atrodo, žinai, ta Dovydas stovė prieš Panterį, Panteris visai bando jį parklubdyti ir atrodo, toj turėtų klub Giedraitis, bet vis tiek stovė ant kojų. Tos kojytės atrodo, nebebus vietos net sudėlioti jų ir vis tiek jis ant kojų ir nu, tiesiog eina iš proto. Va, dabar gal net gali suprasti, kad gal Trinkieris net nepataikavo Giedraičiui, kai pernai atvyko į Žalgirį ir sakė, o čia aš tokio žaidėjo dar net nesu matęs, žinai. Nu, aš tikiu, Andrėja, tu esi matęs visokių žaidėjų ir gal surastum savo gyvenime neblogai besiginančių daugiau, bet nu, akivaizdu, kad tai yra šiaip unikalu, aš kito tokio lietuvio nelabai taip sugalvosiu staigiai. Šiuo metu tokio gynėjo taip besiginančių, skirtai neturim. Nu, žinai, Margeris, sakytum, irgi Margerį lygindavai su Giedraičiu. Bet pats Margeris pripažįsta, kad jis nusileidžia iš tų skilų, gynybos skilų. Tai jo. Tu paminėtas minutės ir, na, tada ketvirtas pagal žaidimo minutės Metas Mičelas. Irgi dar vienas gynybos ramstis, kurį lipo ant galvos vakar pirmoji pusė Žalgiris lipo ant galvos. Lipo ant galvos, duoda kontakto, teisėjai nešvilpė, Žalgiris mėgaujasi tuo, kaip klumpa tie starai Barcelonas. Ir tada, matai, trečiam kelny biškiai šiek tiek buvo baimės, kad jau vienu metu Barsa pradėjo lipti Žalgiriui ant galvos. Ir tada Žalgiriui nepasisekė, tas polimas, ne, tik 7 pelnyti taškai. Bet paskui vėl užsikūrė tą Žalgiris savo tą kovą ir galiausiai taip ir nulaužė tas rungtynės, nes trečiam kelny tai buvo šiek tiek jau to nerimo ir aš galvojau, kad aišku, dar nežinai, kaip ta Žalgiris dabar atrodys Eurolygoj ir dar neturi to tokio užtikrintumo jausmo. Ar čia ta Žalgiris gali tojom sunkioj situacijoj nulaužti prie tokią komandą kaip Barcelona, ar visgi suskysim? Tai šiandien, vakar tai buvo pavyzdys, kad liktai galim, bet tai tik pirmas turas, aišku. Ir čia buvo to paties Trinkerį ėjimas irgi su ketvirto kelinio vidury, tiesiog vietoj Voloso metė Francisco, kuris iki tol nespindėjo, jisai iki tol buvo pataikęs vieną metimą iš 5, netrodė, kad iš čia kažką tikrai jau yra tas žmogus, kuris ištemsi pergalę. Tai jisai per paskutinės 5 minutės tiesiog sumetė visus 5 metimus į žaidimo ir abi dvi baudas 15 taškų. Iki tol, sako, pataikęs vos vieną iš 5. Čia visaip gali dabar žiūrėti tą Žalgirį, nes sakai, Trinkieris dar kalbėjo, kad Volas vienu metu nedominavo, bet tada, žinai, to antroji pusė duodėjom žaisti tik 5 minutės ir reiškia, nu, tu turi kitą ginklą, tu turi tą Francisco, kurį išsitraukė. Jam nepatiko kažkas su Volasu, jisai išleido į trečio kėlinio pradžioje, ne? Jo, buvo. Pažaidė minutę gal PEM, kažkas tokio ir jį pakeitė. Ir viskas, ne?
ne, dar buvo grįžęs, jisai antroje pusėje 5 minutės užaidė. Nu tai va, jam kažkas ten nelipo su jo žaidimu. Bet šiaip Voloso pati pradžia, tokia, žinai, kur irgi kiek kontakto Žalgiris tai. Gali pasiūlyti, parodė pa pirmos dvi iš esmės atakos Žalgirio. Sezono pradžia, Tyronas Volosas, pirma Žalgirio ataka, kokiu stilium? Į baudos aikštelę, kūnas į kūną, varžovos gal blemba taškai, tuo Volosą tokį puskabliukų, flauteriukų, flauterio ir puskablio hybridas. Kita ataka Ignas Brazdeikis, lygiai tokiu pačiu stiliumi. Tai pasikeis koridorius, visi plačiai, į baudos aikštelę, tik petukų, taškai iš pokašė, žinai. Paskui žiūriu į Žalgirio fiziškumą, kova dėl atšokusių kamuolių. 13 atkovotų kamuolių puolime. Kas be atsitiktų, atrodo, kad dėl atšokusio kamuolio šoka visi. Ir Dunstanas traksi, Mičelas iš vis, kaip vežliukas ninzė, pirmin atgal visur pilna. Sirvuha dėl kamuolio kovoja, Brazdeikis irgi su pečiukais, tik tai, visi atrodo įsitraukia, yra užkrėsti ta kažkokia tai kova dėl kiekvieno kamuolio lipimo ant lentos, lipimų per galvas. Tas labai labai imponavo, bet dar labiau man imponuoja Žalgirio tie vadinami, kur mes sakėm, deflectionai, pamušimai gynyboje, kur tavo rankos aktyvios nuolat, jų yra pilna visur. Ar tai būtų Butkevičius, kuris irgi jau atrodo, žinai, nu, varžovas niekad negali būti ramus, jis niekad nežino, kad jam už nugaros nėra tuo metu jau kokio Butkevičiaus, Mičelo, Dunstano, Gedraičio, kurie visur labai aktyvus. Tai Žalgiris tokių pamušimų, tokių erzinančių, išmušančių varžovo atakas iš ritmo, jis padarė labai daug. Ir nėra atsitiktinumas, kaip Barsa klimpo šitame ir kaip tam nebuvo pasiruošus. Pirmo kėlinio paskutinės 3 minutės Barsa turėjo 14 taškų. Ir Barsa taškus į žaidimo pelnė tik antro kėlinio vidury. 7 minutės Barsa dulkinosi be taškų Žalgirio arenoje nežinodama, kur kamuolys, ką daryti ir kaip surasti kelią link krepšį. Tai va tas, aš net nežinau, mes apie polimą daug šnekam kol kas, bet Žalgirio gynyba, vis dėlto, praleisti iš viso šiam 7 taškai. Per pirmą dalį tik 31 taškas Barsa gimdė visas rungtynės. Visas rungtynės gimdė. Tai, Barsa pirmoje pusėje pataikė tik tai kas trečią metimą, 10 iš 30 buvo pataikyti. Antroje pusėje situacija ženkliai pagerėjo, jau buvo beveik pusę pataikytų, 14 iš 27, daugiau negu pusė. Jo. Bet pirma pusė, jo, čia turbūt irgi yra nieko netikėto. Ir šita komanda bus, Žalgiris bus ta komanda, kur mes kalbėsim apie jų gynybą, nes nu, žaidėjai tokie surinkti, kad jie čia gali ginti didžioji dalis. Realiai spinto surinkta. Su antrasoliam. Su antrasoliam, taip. Ir nai dar ant kiek Žalgiris pasikeitęs, aišku, čia tas vienas Eurolygos rinktinės, bet matosi, akivaizdus tas vaizdas. Teginėjai vis jie groja ir žinai, tu matom Edgarą Ulanovą. Pirmą metimą atlieka 28 minutę, trečią kėlinę pabaigoj. Iki tol tiesiog gynybinis, nu, iki šito sezono, dabar pastarojęs kelis metus, matėm, kad Ulanovas uždarinėja ir rungtynės, ir žegnodavėmės, kad kai uždarinės, tai stebekais. Jei daryk! Ko jį tai išmestai? Ką kalbėjom? Prie šalbą kaip užsiūtė. O, ulia, mūsų ulia. Tada, kažnai, sunkesnės rungtynės ir matai, kad jisai uždarinėja, nes Evansas traumuotas nežaidžia. Ja. Ir tada, negerai, negerai. Nepasakė. Nemalonu, žinai. Ir dabar matai, kad gerai, galbūt, kad sudėliota va taip, žinai, viskas. Ir to galbūt norėtųsi jam pačiam įsitraukti. Tikrai turbūt norėtųsi anksčiau, žinai. Ir tu vien tai, kad tu nežaidi starto penkete, tu pakyli nuo suolo, ten būni, ten, nežinau, 7. ar 6. Žaidėjas įsitraukęs į rungtynės. Jo, išeina Ulanovas ten 7 minutė ir blemba, tiksliai, darulę turim, žinai. No, tai va daug ką pasako, kaip šitas naujai Žalgiris suformuotas, bet tie visi tokie faktoriai, ta paties Voloso, Francisco ir kaip čia Žalgiris dirba dabar ant jų polime, Brazdeikis tas pats, Sirvidis, čia pirmaisiais turais bus kažkoks faktorius, bet paskui atsiras ta analizė, kai matysis bendras vaizdas viso Žalgirio ir va, vakar irgi taip persimetėm keli žodis, tai Rubinėlį, kad nu sako, dabar gerai viskas. Viskas tvarkoja, dabar ant to hype mes galim, tas žinai, medaus savaitė, medaus mėnuo gali būti, bet kai prasidės analizė ir matysis bendrasis Žalgirio tas vaizdas ir braižas, va tada
bus įdomu pažiūrėti, kaip šitie visi vyrukai tvarkysis prieš tos varžovų schemas. Taip, sutinku su tavim, tai yra tik tai kelio pradžia ir prisiminkim praeitą sezoną, mes irgi atrodo 2-0 startavom, ne? Bolonijoje laimėjom antras rungtynės atrodo. Ar tai Bolonijai startavom atrodo. Bolonijai pergalė buvo pirmos ir paskui dar vienas laimėjom, pataisyk mane. Bet aš atsimenu irgi po tų rungtynių Bolonijoje patys dar sėdėjom su pomidoriukais, su dešrelių kostiumais ir o vaikeli, žinai, o čia tai Žalgiris, va čia tai jo, žinai, nes nuvirtusas ten pakankamai rimtai vertinama komandėlė buvo. Nu, kiek buvo galima. Ko toks liūdnas, Jonai? Kas yra? Ne, dažnai vat grįžtant prie tos minties, kad gal čia tik tai pati pradžia ir iš tikrųjų per pirmas rungtynės Francisco sukūrė du tokius highlightus, kad realiai užtektų turbūt per pirmas 10 rungtynių du tokio lygio highlightus turėtų, tai būtų jau gerai. O jisai per ketvirto kėlinio porą minučių padarė du highlightus, kurie, aš nežinau, dar turbūt nėra top 10 eurų lygos, bet turės būti labai aukštoje būdų šitie. Pirmas, kai sulaužė Brinesų čiurnas, kas šiaip nieko labai sudėtingo. Ne, jisai ten su kastyliais laksto jau viskas, stačiam kojom. Bet tai taip sulaužyt, aš dar neatsimenu, kad taip toli varžovas. Žiauri nepagarba buvo maksimali, bet aišku, turi vis laik uždaryti metimų. Jeigu tu nepataikai metimo, tai padaręs, nu tai žinai, užsidarė metimų. Nu ir paskui tas degeris, kaip galima degerį lietuviškai pavadinti, vinis, ne, vinis, kur jo, lietuviškai mes sakom vinis į tą karstą, kur čia spanulė tas judesiukas, spanulis tą judesi visiškai tą side stepą, čia jisai visiškai išgarsino, Maikas Džeimsas nusikopijavo nuo spanulio ir irgi tą jis nekartą pabrėžė, kad nu, aš jį nusikopijavau. Aš tai nekiu, ulės judesiukas toks vadinasi, kaip? Quick stepas. Quick step, jo. Okay. Ir tokio įteip reikia dar išmesti. Pa, pa, pa. Ir tokį metimuką užsidaro ir tu taip prisistatai, tu taip sukeli lūkesčius dabar, žinai, fanams, kad jie iš tavęs dabar tikėsis kas kartą tokių stebuklų, nors sakau, čia reikia suprast, kad čia nesidaro, tai paprastai tokie reikalai, kurie čia pasidarė per tas dvi atakas, ką jis padarė. Ne, visą laiką Brinesas papuola toks tačiam kojam, žinai, bus tie, kurie tave greuš ir lips ant galvos. Jo. Tai va, tai, nu, iš tokių dar, va, tu jau paminėjai highlightus, man rungtynių highlightas gal net yra toks netikėtas, kažkaip labiausiai išsifiksavo, kokio aukščio metimą Lapro išmetė per Dunstoną. Tai. Dunstonas žiūri Lapro laisvas, atbėga, ir tada Lapro turi jau mes labai aukštą trajektoriją. Aš neatsimenu, žino, Kareno ir aš tokio aukščio trajektoriją su Matis. Šiaip Voipanas mėgsta šitą tokį. Tokį paleidžia balioną ir gali laukti. Jo, ir tada toksai fanas šalia manęs atėjo, blečio, kaip to iš Baltarusijos kontrabanda oro balionai, sako, va taip panašiai įsivaizduoju, eina. Jie, jo, ten buvo didelis labai. Bet, ta prasme, nei ten lanko net neprilėtas, mintim, visiškai keuriausias, koks tik įmanomas. Vidui. Tai va, žmonės galėtų sakyti, kad labai čia per daug džiaugiamės ir visa kitka. Aš tai galvoju, kad apskritai gyvenime reikia mokėti džiaugtis visą laiką. Plius reikia pabūt arenoje, kad pajaustą emociją. Kaip visi buvo įsilgę, tas triukšmas, ta emocija, aišku. Šiaip mes tiesiog pasilgom Eurolygos, man atrodo. Tiesiog ir pirmas namų grais, Žalgirio namie, čia kauniečiai pasilgo. Ir Eurolygos startas, ir žinai, su kalbi su žaidėjais, ir video debiutas. Kiek tų debiutų tokių daug... Smagių, mielų įvykių ir viskas gavosi pergalingai, kur pats Sirvydis sako, kad man net keista dabar būti Žalgiriu, su Žalgirio apranga ir matyti tą vaizdą iš šitos barikadų pusės, kad jau aš esu šitoj komandoj ir tie visi 15 tūkstančių stovi už manęs, jau palaiko mane, bet... Jis sakė, per himną pakėliau akis, pamačiau tribūnas ir tada tik supratau, kokia minė žmonių taip, stovi už manęs. Taip, taip, kad, žinai, jis niekada nebuvo tokio jausmo patyręs, jo. Nes iki šiol nebuvo kažko panašaus dalimi. Ir šiaip įspūdinga, kad bičas, kuris išeina, iš tikrųjų, nu, nepabijokim to žodžio, bet su spurdančia širdele, ne, jis pats kalba, taip, per himną matau visą kitką. Ir išeina bičiukas, Eurolygos debiutantas, suvokdamas, kad jį tikrai atsuktos rimtos kameros ir dabar jau jį stebė visi tikrai nepanevežėtiškų stiliumi, o jau tokių, sakykime, nacionalinių ir netgi europinių mastų galingai. Ir šitas bičas po užtvaros lieka laisvas ir kokios mintys tuo metu yra laisviem žmonėm, ne, kurie yra labai geri metikai. Sako, žinai, kai tu catch and shoot, staigia meti, net negalvoji. Čia tu turi dar biškį laiko ir prisitaikyti. Nu, tai tampėlė tik tai pakyla, ne? Ramiai,
paukšt, trajekėlis, parbėga, vos nesu šipsenyti, aš jau laukiu, kol jisai tą Dončičiaus dar šipseną pradės daryti, tada bus iš viso. Ir aš tai visiškai atvirai ir nemenkinant Sirvidžio, bet aš tikėjausi, kad čia bus ir bolas, žinai, nes tokiais atvejais, išsimetinėjant pirmą metimą naujoje komandoje, labai dažnas atvejais yra ir bolas, tiesiog tau tai tos emocijos. Danielis Vavrinovičius nuėjo Lietkabelį pirmą metimą gavo laisvas mesti. Ir bol. Jo, bet tada čiukšt tik tai ir jis bėga gal kaip sakė, ramus, žinai. Taip. Bo. Ir po to dar kita ataka, kur irgi nupataikė, viskas tvarkoja. Tada tau debiutantų Eurolygos atsiranda užduotis gelbėti degančią Žalgirio ataką, nes ten degė laikas, jau viskas. Eini į baudos aikštelę, drąsiai atakuoja poną Vilį Hernangomesą, nu tokį neblogą iš NBA. Bauda Vilį Hernangomesui stovi prie baudų metimo linijos, ramiai susimeti baudytės. Iš NBA negali sakyti. Kaip? Iš NBA. Iš kokio NBA? Iš to paralelinio. Tai va. Detroit NBA. Nu, jo, gal kada nors grįž pabūti NBA, nes ten nepavadinsi jo turbūt žaidimų kol kas. Tai va, tai iš tikrųjų daug, labai daug yra optimizmo po šitų rungtynių. Tikrai unikalus rodiklis, neatsimenu, kad Žalgiris galėtų tiek daug spręsti one on one ir apie tai va, užsiminėt vis dėlto gal per mažai akcentavom. 8 rezultatyvus perdavimai prieš 19. Tai 8 perdavimus Facundo Campazzo vakar, man atrodo, atliko Madrido Realė. Supranti, 8 visos komandos perdavimai, vadinasi, beveik visos Žalgirio atakos yra one on one ir mes tą ir matom. Ar tai Wallace, ar tai Brazdeikis, ar tai Sylvain Francisco, viskas eina one on one. Tai čia yra... Bet tai tu asistų mažai ir prie kazą paskutinius porą metų irgi buvo. Irgi tu asistų, kai ten apžinai kalbėdavom, kad asistų nėra, bet komanda ir užpuola, ir laimi, ir viskas gerai. Mm-hmm. Bet mes tada stebėdavomės, kaip Žalgiris užpuola be tu asistų. Dabar tu matai akivaizdžius ginklus. Tai matai Volosą, tu matai tą patį tos minėtus eilę žaidėjų, kurie akivaizdu, kad taip ir bus. Bet kažkada tas vienas žaidimas nusi... Nebebus toks naudingas kaip per pirmą turą. Mm-hmm. Tai va, čia tada reikės jau pristaikyti. Ir panašu, kad tos kalbos apie 33 taškių nebuvo mitas. Tu žiūri, žinai, Mičelas. Žalgiris išmetė 29 tritaškius, pataikė 10, tai panašu, kad tai trinkieri pažadai mėtyt po 30 tritaškių gali virsti tiesa. 35 mesti dvitaškiai, 29 mesti tritaškiai. Per pirmas 5 ar 6 minutės Žalgiris šiaip nekarto nemetė net toliau iš baudos aikštelės. Tik iš baudos aikštelės viskas ėjo, tai iš esmės per 3-5 minutėse išsimetė 29 tritaškius. Ir tu žinai, tu žiūri, Brazdeikis 5-1, Francisco 6-4. Metas Midžilas 5-0, kur irgi to atrodo po 2 pramestų ar po 3 nebeturėtum, jau galbūt, aišku, ten buvo keli dar metimai tokie besibaigiant atakos laikui, bet iš principo, kai tau nepasiseka, tu turi būti jau atsisakai šito, bet vis tiek esi drąsinimas mesti ir tu savo tą leidi. Taip, Jonai, himną Žalgirio girdėjai naują ar ne? Ne, dar kol kas negirdėjau. Tai tu, aš nesuprantu, tu nesikoncentruoji visai į esminius dalykus. Aš tokio lygio esminiams dalykams paslieku, kad jie kažkada pas mane ateitų, kada jie tikrai taps esminiai. Nu ką, gerbėmėjai, o mes ant stalo prisidėję labai daug sveikatos, sakyčiau taip, labai daug sveikatos mažuose buteliukuose. Nors kita vertus turim ir tokį vadinamą mums priimtiną pusę litro, bet yra aišku ir žymiai mažesni, simpatiški, tokie, sakyčiau, netgi vakulaliams tinkantys parodyti. Smukučiai tokie kažkokie. Taip. Ir tai yra Avizo produkcija. Taip reikėtų kirčiuoti. Ir tuose mažuosiuose buteliukuose yra tai, kas, na, sakykim taip, negali to keisti į maistą, bet greitame gyvenimo tempe, kartais po įvairinimui, maistinių medžiagų toną susileisti. Skubantiems kelyje. Tu žinau, šiandien skubėsi kelyje, neužiūrėjau. Taip, aš lėksiu va toj pas Kesminą ir jam pasiūlysiu prieš savaitgalį įkalt vieną Avizo. Tai yra tiesiog maistinių medžiagų dinamitas, tinkantis ir vaikams, tinkantiems ir tokiems lakstūnams suaugusiems, arba save suaugusiais teoriškai laikantiems kaip aš. Ir tuo pat metu tai yra daiktas, kuris šiaip yra skanus. Aš jo... Kol tu jo ragausi, aš išrinksiu mums dar kitą gėrimą. Mes turim arba kanapių šalavijų, arba kavos gėrimą, arba... Čia Avizo premium. Arba dar turim vieną.
Ciberžalės ir žaliųjų citrinų, kurį taip. Vyriukai renkamės. Tai dabar čia yra labai skirtingi dalykai. Vienas, tas mažasis buteliukas avizo, tai yra toksai kaip ekologiškas, fermentuotas avižų gėrimas, sveikutis, be jokių kažkokių tai nereikalingų priedų, kaip jie patys sako, nėra laktozės, nėra glitimo, nėra pridėtinio cukraus, sintetinių priedų ir taip toliau. Kitas yra jau toksai vadinamasis šotukas arba mažesnio, mažesnės paros normos gėrimas. Tai mes pirmą kartą legaliai prieš kamerą iš šotukų gersim. Taip, legaliai pirmą kartą, nors tikrai ne pirmą kartą šiaip apskritai prieš kameras. Ir šito gali suvartoti tik tai 100 ml per dieną daugiausiai. Ir jie yra labai skirtingi. Tai gerai, pavyzdžiui, kurio, ar ciberžalės žaliųjų citrinų, ar kavos gėrimo, ar kanapių ir šalavijų, ar ne? Gal tų kanapių. Gal tas pačias kanapės kažkas tai man irgi. Šitas, kaip suprantu, vat, vienas iš tų yra ekologiškas fermentuotas kavos gėrimas, tai va tokio reikalo įvarai ir energijos morning energy Žiūrėk, turi visai dieną. Kamštis. Ekologiškas, skirtas ieškantiems įskirtinę, neįprasto turtingo skonio, bei to pačiu norintiems praturtinti virškinimo traktą gerosiomis bakterijomis. Ir Jonas jau paslydo, aš matau atidaryt, jau jisai kaip... Jau aš kažką netai pridariau čia. Čia viršui buvo tas patogus korkukas. O, žasis, žasis. Gal reikėjo suplakti, žiūrėk, ten apačioje dar yra reikalų, ne? Va, gal prieš vartojimą patartina viską suplakti. Paplakė, o jau kažkiek, bet galim dar paplakti. Gerai, gerai. Pirštą uždėjęs, kaip žinai, kad nešautų, o šampanas. Jo, šiaip, sako, skonis yra išskirtinis. Pažiūrėsim, kaip jisai čia mums, tiks nesuvaidintas emocijos dabar, kaip jis čia mums suveiks. Kaip suvaikščias viskas čia. Šiaip, tupa, ką aš, man buvo pirmas įspūdis, kad blogas uždarymas, nepatogas. Tau reikia vartoti po 100 gramukų iš šito buteliuko, bet blogas uždarymas. Bet ne, nu, bet ne, korkiukas, ne, korkiukas super, nu va. Nu, kalam bakterijų, nu, ne? Nu, pažiūrėm. Iki. Čin-čin. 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 Tu pas tave nėra palaukę, ne? Ne, aš nesabdom. Kvepelis. Nu, pažiūrėsim, koks pojūtis bus. Toks kaip... Ta prasme, čia nėra saldumynas, čia gerosios bakterijos. Čia dėdėm. Čia dėdėm gerosios bakterijos. Mhm, poskonis yra. Skanu šiaip. Žinai, koks poskonis, kažkur pirty būna toks kvapas, tokio jo, poskonė. Lentų, tos vantos. Jo, va dabar kaip tik druskininkose, buvom grinai toks kvapas pirty buvo, ne? Jo. Tai va, tai avizo produkcija, tiek tie mažesni, kur visą suvarot drąsiai, tiek ir didesni, kur 100 ml poros norma, nu mes čia įvarėm, kiek čia, 50 nebūs? 40. Tokias porą gali įvaryti. Šitas va, tinkantis vaikam reikia pabrėžti. Tas irgi, kur ne tik save gali pamaitinti tam bėgime, bet ir tą patį vaiką. Iš darželio paėmės, nu va, taip. Įduodi vieną ir iki namų ramų, kad nereiks, kad alkanas. Taip, ir nu, aš taip paaiškėjau, kad bakterijos yra ir gerosios man ką tik. Tai va, už tos produkcijos galima rasti Rimi, Šile, Aibėje, Maksimai ir Livin, irgi sveiko maisto parduotuvėse, arba internete avizomania.lt. Yeah. Nu gerai, apie himną dar biškai pašnekam, vis tiek įdomu. Ar tu nori kalbėti tik tai apie krepšinį derinius ir atakas? Nu, okei, okay, tarkim. Nu tai kalbėk. Ne, aš žinai, žymiai smagiau, aš kodėl ir vakarą likau namie, nes pažiūrėjau ir tas tvarkarš. Ne, likau todėl, kad reikėjo su David Zengu sėdėti namie, nes nebuvo, kas jį prižiūrėtų. Tai čia pirmas dalykas. Bet kitas dalykas, kodėl tikrai nebuvo blogai sėdėti namie. Nes pažiūrėjau tvarkaraštį, kiek dar po Žalgirio rungtynių dar kas kiti žais. Ir žiauriai įdomu ir žiauriai vėl smagu buvo įsijungti į kitas rungtynės, į kitas arenas ir matyti aukšto lygio krepšinį. Nes tikrai nuoširdžiai to buvo pasilgta, tai kas čia paskutiniu metu, kad ir matėjau kažkas Europai pradėjo žaisti, nu, tai nebuvo taip smagu. Tai nežinau, man sako, man patiko matyti naują Müncheno areną, kuri pilnutėlė pamatė tą sugrįžimą Bayerno ir pergalę prieš Realą. Patiko matyti Sadekerskį, kuris irgi solidžiai judėjo. Visa Baskonija labai solidžiai judėjo, nukalė partizaną ir tada yra skausmas didžiausias, kurį reikės kentėti visą sezoną, matyti tuščią salę, kurioje Makabis laksto. Tai visiškai žiūrovai neleido vėl? Ne žiūrovų leido, nei dar sugalvojo tokį įmo, čia vat gal Audrius gali jungti tokią nuotrauką, kaip... Vieną pusę jie čia pabandė turbūt užtamsinti, kad mažiau matytųsi žiūrovai, bet pavyzdžiui, po to krepšiu dešiniai pusėj
tu net neatskirsi, kas ten pražydėjęs, ten taip tamsu yra. Ir ten kiekvieną kartą, kai tą pusę ateidavo kamerą, ten tiesiog nesuprasi, kas vyksta, nes jie toj pusėje nejungia šviesų. Nu, nežinau, ar tiek šešėlio esu matęs irgi. Ir tiek šešėlio, jo, net va čia matosi, ne, kas čia per apšvietimas. Ir čia, žinai, toks, okay, aš suprantu, kad Makabis nėra kaltas dėl situacijos, kurio yra, bet jie realiai visą Eurolygos produktą, jie taip numuša žemyn, kai tu eini, žinai, tarp skirtingų transliacijų, skirtingų rungtynių ir tu matai pilnas arenas, va, ten Münchenė nauja, visa kita, gražu atmosferos ir tu įsijungi šitą skausmą ir tu supranti, kad tu turėsi dar vieną covidinį, vos nežinai, pratesimą sezono su Makabičio žaidžiančiu. Jo, tai bet, žinai, labai, labai liūdų. Sakai, kad nu, jie sumenkina tą produktą savotiškai, bet nu, ką jam daryti tada? Tai aš suprantu, kad jie nėra dėl to kalti, bet tada, žinai, ir klausimas ir Eurolygai, kažin, kiek jie laiko toleruos tokią situaciją, nes nu jiem irgi, žinai, žiūrint, nu tikrai, nu kenkia produktui tokia. Tai ką Makabė tada pašalinti iš dalyvavimo? Nežinau, nežinau. Nes tokiu atveju, nu atrodo, žinai, tu leidi dalyvauti, tą komandą bandai išlaikyti antrą sezoną tokiam sąlygom, bet tuo metu, tu žinai, ir realią padėtį, tiek Izraelį ir, nu, aš nežinau, kiek, matai, net sunku turbūt įvertinti ir nemumčiau kalbėti, kiek yra saugu, jeigu pradėtų eiti sirgaliai čia, pavyzdžiui, tam pačiam Belgrade, čia turbūt jie daro pagal tai, kas yra rekomenduojama jam. Ja, ja. Bet lygiai tas paskausimas buvo, kai Vilkai žaidė dabar išvyko su Hapoeliu Tel Avivo, kur ten Bulgarijoje, irgi tu žiūri tą salę ir tu galvoji, kaip tokį produktą tu gali parduoti, laksto visokie Beverley, visa kita, ten pataiko du tritaškius, kurie ir nužudė Vilkus, tas Beverlis ten į krūtinę daužo į tribūnas, rodo, ten tuščia nieko nėra, į ką tu ten rodai senį. Tarp tą salę beje ten žaidė rinktinė su Bulgarija Samokova, ten šalia slidinėjimo kurorto yra ir ta salė yra antram aukšte, antram aukšte įkurta ir tikrai turi tą tokį, nu, tą tokį neskanų kvapą matosi ir jaučiasi iš ten. Ja, bet šiaip Münchene, bet darimo salės, kitas dalykas įvyko rungtynių pabaigoje, kuri irgi įsivėlė lietuvis ne savo norų, Saulius Račys teisėjavo tom rungtynėm ir gale Bayernui pirmaujam trim taškais, Kampaco pabandė parduoti pražangą, kur mano supratimu ten kiek ir paskui tą kartojimą žiūrint, ten buvo labai teisingas teisėjo sprendimas, ten jokios pražangos nesimatė, ten buvo labai prasta vaidyba, sakykim taip, bet jis pašėlo taip, kad ir antračio, ir ant kito teisėjo dėjo, kol galiausiai jam buvo parodytas išėjimas per duris. Tai toks, nežinau, ar čia apie Realą kažką sako, bet Realas tos rungtynės irgi netrodė užtikrinta komanda. Turi problemų Realas apskritai ir Super Taurė pratratinta ir pradėjo Ispanijos čempionatą pralaimėjimu. Pralaimėjimų tikrai nauneiminiai kol kas komandai debiutantai lygos, dabar vat prasileidžia nuo Müncheno Bayerno, bet šiaip manęs kažkaip visiškai nekaso Madrido Realas, man atrodo, kad tai yra ta komanda, kuri ar taip bus garantuotai play-offose ir turbūt finalo ketvirtį nemažai šansų, tai jie, kad jie sužais tikrai taip. Tai tokių keistų rezultatų dabar bus per tuos pirmus turus, kol čia visi įsivažiuos, dar tų potrauminių dar žmonių yra ir tai čia tam reikės laiko. Kažkaip irgi kontrastas, aišku, galbūt nereikia skubėti su išvadom, bet ne pirmas toks atvejis žaidėjai, kurie išvyksta iš Milano, iš to Eurolygos mirties slėnio, Death of Valley, kažkodėl yra Milanas, persikėlė kitą komandą, žiūri ir Foitmanas, taiga jau prisikėlė, jau tu galvoji, kad jau ten jau nieko su jo. Neipieras tas pats, vėl jisai daro savo dalykus, žinai, kuriuos jisai gali daryti. Nu, tarsi mes žinojom, kad jie nėra blogi žaidėjai, bet Milane kažkaip atvykę tie žaidėjai, jie kažkaip prapuola. Gal kažkaip turėtų prabilti žaidėjai, kas ten vyksta, žinai, kur, po kurio laiko turi, vis tiek turi išaiškintą teoriją, kodėl ten tu nuvažiuoji ir iš tave išsirbė visus talentus tiesiog. Jo. Liudininkai, kas dar yra gyvų po Mesinos, galėtų tikrai pažiūrėti, bet knygas rašyti. Kontraktas gal kol kas neleidžia, tai turi senatis eiti, ar kažkokie žmonės pasitraukti iš ten, kad galėtų prabilti. Nes vakar nemačiau Milano rungtynių, bet jie jau ten po dviejų kilnių Monake turėjo minus 21, tai nežinau, ar čia yra perspektyva kažkokie su jais. Jo, nu apie kitas Eurolygos rungtynės dar aišku daugiau rytoj pakalbės kolegos. Nes startuoja mūsų nauja laiduška Euroliga Live. Ir tiesioginis eteris 11 val. Ryte sėdi Ignas Gridevičius ir Tomas Purlys ir tauškia apie visą Eurolygą iš esmės. Tai va. Gut, šiaip kitas rungtynės europinės, nežinau, kiek apie jas irgi norim kalbėti. Iš Lietuvos komandų? Iš Lietuvos komandų. Nu, ten daug turbūt nėra ką kalbėti, nu, ryto vėl, eilinis, net, žinai, net nekalbant, einant į detalės, bet
vien tas bendras jausmas, kad rytas startuoja, vėl startuoja Emilija Redžo, nu, kažkokia komandėlė jau, kur tikrai nebėra aukščiausiam lygi, ir, nu, prasileidžia. Nu, ir čia dar vienas, takim, tas europinis startas rytoj, kur, nu, daug vilčių neteikia, jeigu taip tu susistartuoji, bet ten turbūt, neinant žaidimo detalės, bet kai iš konferencijos, ką pas Žibėnas sako, kol kas žaidėjai sunkus, ar tai jie apkrauti, nežinau, krūviais fiziniais, ar tai kažkas lypi už to daugiau, bet liūdnas startas ir geriausias buvo TikToko paskiruoju pasirytą, kaip visą laiką ten gerų pavaro, tai buvo įdėta, kad vienoje pusėje senas ryto fanas, ilgametis ir naujas, ir ten fragmentas iš filmuko, ir kur yra kairiai pusėje naujas ryto fanas, ir jisai toks liūdi po to pralaimėjimo, bet tada yra senas ryto fanas, ir sako, nothing new, tiesiog metai iš metų taip gyvenam, tai va tokiam nuodaikam rytas ir gyvena kol kas. First time? Yeah, you? No. No, not my first time. Daužė langą ten jie nevaikiškai. Keturi žaidėjai išsimetė po 10 metimų. Greifsas, Flegas, Normantas ir Kaulas kartu sudėjus pataikė 10. 40 sumoj išsimetė, kartu sudėjus sumoj 10 pataikė. Apie Inoką, vėl, gal čia nereikia labai stipriai skubėti su išvadom, bet man kartais žiūrint Inoką, man kyla tokia mintis, ar Mindaugas Kupšas šiandien būtų blogiau už tą Inoką lakstantis toksai. Taip drąsiai iš karto jau? Nežinau, labai kažkaip, gal ir lūkesčiai didesni buvo. Gal tie lūkesčiai viską ir sukuria, žinai, nebūtų tą pavardę, tu gal jį kitaip žiūrėtumį, bet tu į tą pavardę žiūri ir tu tikiesi kažko kito, o ne to kažkokio, nežinau. Ne tik į pavardę žiūri, aišku, ir į skaičius, žinai, jis turėjo 18 naudingumo balų vidurkį, tai atrodo, kad nu, tu supranti, kad tu pirkai nu, neskendusią mašiną, jinai gerai važiavo praeitą sezoną. Tik tai galvoju, gal kažko mes nežinom, nes ir Linas Kleiza labai dažnai šitą sako, žinai, nu, sako, Inokas, jisai šiaip su Eurolygos tokia patirtim, tokiu potencialu ir dar praeitą sezono skaičiais, jeigu bičias atvažiuoja žaisti į rytą, tai kažkas tai turėtų būti negerai, yra turbūt kažkas, ko nežinom. Gal aš spėju, gal kokia mikrotrauma. Gal dar kažkas tai, nu vat, gal krepšinio IQ reikalai kokie nors. Man tai čia labiau atrodo IQ, atrodo pastangos, nusiteikimas kažkoks, kur toks atrodo, kad išbėga dažnai tiesiog palakstyt, neskubės atsitvert, neskubės priimti teisingo sprendimo kažkokio, kažkaip labai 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 sunkiai žiūrisi ir kol kas turbūt iš vis legionieriai sunkiai žiūrisi ryto. Ir čia geriausiai atrodė Razevičius su Masiuliu, mes tą patį vaizdą matome LKL kol kas, kad jie tempia komandą į priekį. Tai tas startas, jo, kaip ir sakom, nieko naujo, pažiūrėjau, jie per ketverius ankstesnius metus čempionų lygoje rytas iš 20 rungtynių išvykose laimėjo 6, tai 30% rungtynių, dabar vėl startuoja pralaimėjimu. Dar prisidaro galia, kiek ten galiausiai gavus, minus 10, kur vėl, jie buvo arčiau visas rungtynės, to minus 10 turbūt nebuvo nekarto, pačiam gale tą minus 10 padarai, kur šitoj grupiai tokioj mažoj, su tiek mažai komandų, tas skirtumas gali žiauriai daug reikšti. Ir atrodo, fanai ten susirinko, nemažas būrys dar buvo ir Vilniaus ryto sirgalių Italijoje, ir toks ir visi nori, kad galiausiai nulūštų tas prakeiksmas, kad skambena tai ir nebereikėtų nerimauti, kai tu eisi į antrą turą, jeigu pralaimėsi antrą turą, tai dar sunkesnė padėtis ir tu paskui net turi grėsmę neišeiti iš vis į kitą etapą, tai liūdnai, bet gal, sakykim, dar čia daug ko nepasakė rytas. Mane gal net kiek nustebino, kad toje Emilio Redžo komandoje, čia ta pati komanda, kur broliai lošia yra, ne? Taip, kur kokienas legenda ten metai iš metų. Kad tenai nusirito Cassius Winstonas. Taip, mačiau. Kur Winstono mėlynas, sakydavom. Taip, čia... Nes nu, tai dar ką tik buvo kaip ir Bayern, kaip ir rimtas visai vyrukas atrodė, ne? Tai va. Ar žinot, kur nusirito Kevinas Pangosas? Pangosas vienas. Į Sodrą? Ne, jisai tą paskutinį Ispanijos lygos komandą tą. Naujokų. Ne, Italijoje irgi žaidžia. Neapolį. Ai, okay. Neapolį irgi Italijoje. Ai, okay. Ne. Kada mes kalbėjom apie jį, kad jisai Žalgirį pernai? Kai jisai Valenciją. Nu, aš jau nebekalbėjau. Tada buvo registracijos terminas iki naujų metų ir tada buvo momentas, kad Žalgiris jį bandė pasikviesti. Ne, tai va dabar irgi Italijoje. Dar vienas iš Milano. Kaip sakyt, auka, negali... Mirties lėnio, neišgyveno mirties lėnio. Ai, galvoju, dar viena auka kokia nors sužinoja naują Milanę. Nes šiaip galvoju, kad didžiausia auka Milanė šiuo metu yra tas žmogus, kuriam priklauso Milano klubas ir jisai tikė to remesiną. Čia,
Nes... Ne, dar, vis dar neaiškus tie santykiai, kuo jie paremti, taip, kad taip ilgai tikėti. Nežinau, galėti. Štai manau, kad tiesiog Mesina prižiūri tenai namus, žmonės ir, ir taip, ir jo tada tiki. Papildomai dar, treniruočiu važiuoja, žolė. Užrašytas, gal būtas Mesina ten yra, nežinau. Tai va, tai tokie reikalai. Nu, šiaip šią savaitę, kas dar atsitiko, dabar jau praeitas, šią savaitę atsiprašau, tai oficialiai pristatytas Rimas Kurtinaitis. Gerbiams treneris. Taip, ir įvyko ir spaudos konferencija, ir pakalbėjo ir Mindaugas Balčiūnas, ir Dominikas Domarkas prisistatė ir pasakė, kad suderins nesunkiai darbus su žaidimu nacionalinė lygoj. Domarkas sakė, kad jis turės... Labai daug laisvo laiko, nes žais tik tai dvi rungtynės per savaitę. Ir treniruotės vakarais. Ir treniruotės tik vakarais, jo, ir maždaug čia nebus problemos. Man atrodo keista, žinai, kitos NKL komandos bando parodyti, kaip čia viskas profesionalu. Ir kokiam, nu, tos komandos, kuriam žaidžia, jos ilgas metus dalyvauja, jau sako, čia profesionalu, čia viskas, čia mes augam, ko mūsų komandos irgi ten didelis yra akcentas į treniruotės, taip toliau. Ir tada generalinis sekretorius parodo visiškai kitokį vaizdą, kad Nu, ten realiai jokio režimo nėra NKL'e. Nu, kada, jeigu galis suderinti dar savo tokias pareigas, okay, jis turbūt nusims nuo kažkurių rungtynių, kai reikės išvažiuoti į vizitus, viskas tvarkoja, bet to pačiu parodai, kad nu, ten krepšinio proceso realiai nėra. Bet žiūri, atsidarė solidžiai, 14.6 asistai. Šaras Vasiliauskas į krepšinį grįžęs, 14.10 asistų. Šiaip man domo, ar ko tą pavardę, gal mes ir daug nekalbėjom, bet man šiaip įdomi, kai tu galvoji, ką Balčiūnas galėtų ištraukti, kai atsisakė Čiuprinskas. Aišku, čia jau tie rinkimai jau sena tema, bet esmė, kad Dominiko Domarko pavardė tokia, jinai užkulisėse buvo aktyvi, jisai įkūrė tą profesionalių žaidėjų asociaciją, nuveikė didelį darbą, ką galim sakyti, anksčiau Skaitgiris visą laiką Skaitgiris kritikuodavo tą žaidėjų asociacijos kūrimus, nes žinodavo, kaip buvo su jo bandymu kurti ir tada labai greit viskas pasibaigė. Ką padarė Domarkas su komanda, tai daro įspūdį ir... Įdomi pavardė, tokia nauja pavardė iš vadybininkų mūsų rinkoje. Tai man įdomu, kaip čia viskas seksis. Tai va, bet Kurtinaitis patvirtintas 4 metam iki pat Los Andželo olimpiados. Nežinau, ar čia galima taip sakyti ir daryti, bet nu į tą pasą pažiūri vis tiek, ne, kažkiek. Tyrimui olimpiados metu Los Andželo, jeigu iki jos dagyvensim visi šiam 6 metai bus. Kur, nu, mes matėm pavyzdžių ir dabar daug kas, žinai, nori, kad nutiktų taip, kaip nutiko su Svetislavu Pešičium, kur irgi galbūt dvejojai, ar čia teisinga, ar neteisinga jam paskirti, bet Pešičiaus pavyzdys parodo, kad, nu, tie metai nebūtinai čia yra svarbiausias dalykas. Man Svetislavas finišavo dabar kiek jiems? 72? 75. 75. Tik tai, kad Svieta treniruoja turbūt 3 kartus stipresnę sudėtį, tai tu toks ir skirtumas, žinai, ten prie tos sudėties, aš manau, Delfiną pastatyk ir tas rezultatas tikrai nebus prastas, neturiu menį Stano. Aš galvojau Karlosą. Taip, tai tikrai su tokia komandėlė ten sudėtinga yra supjaut grybą, iš tikrųjų. Įmanoma, yra, Mesinai yra pavykę. Mesina rodo eilę metą dabar jau. Mesina rodo puikią formą, kaip galima prasme, su elitinė sudėtim pjaut grybą. Tu nusipirkit geidžiamiausius žaidėjus rinkoje, bet atvažiuoja į Milaną ir štiktas. bet tai, aš tai man patinka, kaip Mesina kvailina visas, nes nu, jisgi sakė, projektas yra, palaukit. Kiek tas projektas čia iš šuosų valgė namų darbus, kiek tas projektas gali trūkti dar? Žinai. Matai, kad tu kaip projektas turbūt ieškai testinumo, bet kas kartą vis pakeitė tos pagrindinės figūras ir nu, nėra kažkaip argumentų, kodėl dar reikėtų tikėti projektą. Jo, jo, jo. Šiaip dar reik priminti, kad Monakis triuškino Milaną. Realiai, aš nežinau, kokia Džeimso sportinė forma, bet aš spėčiau, kad jis galėjo žaisti ir vieną koją vakarą, nes jisai turėjo šiaip nežaisti. Buvo minčių, kad jisai praleis dar šitas rungtynės, bet iškrito Nik Kalatis ir tada jau reikėjo kažką tai daryti. Ir turbūt aš taip spėčiau, kad prikelinėjo Maiką Džeimsą. Tai prieš šitą komandą Milanas nieko padaryti negalėjo iš viso. Nu, tai... Sėkmėse torė. Gerai, varai. Dar kalbant apie Kurtinaitį, tai Kurtinaitis ką, iš trečio karto patapo galiausiai Lietuvos rinktinės treneriu. Ten buvo 2009, kai po Butauto pasirinko Kemzūrą ir berods dar buvo čia 2016, kai parinko Adomaitį. Tai buvo du tokie atvejai, kai Kurtinaitis jau buvo prižadėtas ir įdėtas jau į rinktinę, bet tiesiog neįsipildė galų gale dėl sprendimų kai kurių. Tai dabar ta tokia sena skola, kuri čia apkalbėta, kad jinai gražinta. Įdomu bus, čia ir artimiausiu metu turi būti labai daug naujienų, tiek dėl štabo, tiek dėl federacijos, tų pagrindinių žmonių, kas ten užims programų vykdymo, direktoriaus pareigas ir taip toliau, ir bus reikalų.
Šiaip tai supratau, kad jau ten su Kleize suderinta iš to, kaip šneka. Supratau taip tiesiog. Iš to, kaip šneka ir kurti, sakau, Balčiūnas. Nes tokia, žinai, kad palaukim trečios savaitės, atrodo, kad sudėliotas komunikacinis planas, kada kokia žinia turi išeiti, formalumui ten sudėlioti, tiesiog laikysi to plano, kas yra normalu, kad tu ne viską vieną metu pristatinėjai, bet ten tie sustarimai padaryti jau. Aš sakiau, čia prieš porą savaičių podcast irgi, kad pagarba Balčiūnų už tą greitą sprendimą dėl Kurtinaičio. Kita vertus, mes čia prieš pusę metų ar panašiai, dar kai Karolis iškėlė Kurtinaičio pavardę, kaip turbūt realiausia ir tą, kurį turėtų, aš tada buvau didelis to kritikas. Mes abudum atrodo buvom tada, kad bėdėm pirštų, ką jis Wolves padarė tokia, žinai, kai mes irgi Wolves susikūrinėjo ir pasiėmė Kurtinaičio pavardę ir čia buvo skambu, sakykime, ne, Lietuvos mastu, bet... Tas nepasiteisino, tai va, įdomu, kaip čia dabar. Tu žinai, ir aš labiausiai bežiau pirštų ir turbūt paskutinius 10 metų, kas yra Kurtinaičio paskutiniai 10 metų kaip trenerio pareigybė. Tai sakau, man nėra jauku, man nėra ramu dėl to, kas surinkti nebus, bet labai nelinkiu, kad būtų blogai, nes kad būtų dar blogiau, aš neįsivaizduoju, kas nutiktų ir čia reikia tik tikėtis, kad su tą atranką mes Eurobasketą viskas bus gerai, aš kaip susikaupsim, susirinksim, bet šiemet net Eurolygos langai nesutampa, Eurolygos rakaraštis nesutampa su langais, ar ne, nėra suderinta, kaip buvo vasario kaip buvo praeitais metais. Atrodo, ar ne? Vasario taip, lapkričio ne, ar ne? Niekada nebuvo. Jo. Lapkritis laiką būdavo tas, kuris kertasi su Eurolygo, tai ir tos dviejas rungtynės su Makedonais, ką galim pasakyti, ten bus skirtinės realiai, jeigu vėl mes nuo Makedono du kartus prasileisim ar ten nesužaisim reikiamų taškų skirtumų ir neišeisim iš tos grupės, kur mes ten sakėm, kad nu, nežinau, kaip galima neišeiti, nesgi ten Europos čempionato organizatoriai grupiai ten malasi tarpusavį, tada tu turi būti, jau nežinau, žemiau visko, kad nebeišeiti. Žemiau Estų arba žemiau Šiaurės Makedonijos. Tai žemiau realiai visko. Žemiau visko, tai labai rimu, netgi sakyčiau, rimuojasi su žemiau Esto, ane? Taip. Visko Esto. Žalgiris rytas šią savaitę, šeštadienį, sekmadienį atsiprašau. Pagaliau pasižiūrėsim, kaip ir šitas reikalas atrodo. Ir aišku, būtinai įsijunkit rytoj mūsų Eurolygo Live 11 valandą. Ten debituoja Ignas Grinevičius ir Tomas Purlys, aptars Žalgirio rungtynės, aišku, ir visą Eurolygos tą pirmą turą. Tai jie ten dar giliau pasižiūrėsi viską, dar gilesnis pjūvys įvyks ir taip toliau. Va. Kaip sekasi CBET fantasy krepšinio lygai po pirmosios dienos, nes čia yra irgi dalykas, kuris šią savaitę startavo ir iki tokio lygio tai startavo, kad net statymai yra, aš nežinau, kiek galima apie tai kalbėti, nepažaidžiant įstatymų, bet CBET'e yra statymai dėl CBET fantasy krepšinio lygos, kas bus po pirmų 5 turų lyderis. Karolio galimybės ten vertinamos geriausiai, kaip suprantu. Jo, bet jie vertina ne pagal komandos sudėtis, o vertina pagal praeities nuopelnus. Tai kadangi aš esu tituluočiausias žaidėjas toj lygoj, du kartus tą lygą laimėjęs, kartą buvęs antras ir kartą buvęs trečias. Aš niekada nesu iš trejeto iškritęs, tai automatiškai tipo tą kofą pagal tai vertina. Tai penktas sezonas jūsų? Jo. Tai tu solidžiai? Taip, bet tai tarkim Pulkas yra kartą laimėjęs, Lekšas yra kartą laimėjęs. Aš esu du kartus laimėjęs. Tai jo, tai va, 4 tokie sezonai. Bet esmė, kad pagal sudėtį, tai aš nemanau, kad mano yra geriausia komanda. Aš turiu geriausią gynėjų liniją, turbūt, jeigu Maikis užloš. O, žinai, po pirmos dienos vertinti negali, nes reikia vertinti po pirmo turo, kadangi šiandien dar trejos rungtynės. Tai tada, va, jau fiksuojasi turo rezultatas. Tai, nu, kol kas čia, žinai, pasižiūrėsim. Daugiau pakalbėsim kitą savaitę. Bet esmė, kad žaidžia drafto formato. Draftų lyga yra. Mhm. Tai kas dar neturit savo komandų sukūrę, tikrai tą padarykit, nepaisant to, kad lyga, kad sezonas jau prasidėjo, bet mes, pavyzdžiui, fantasy klasikiniam režime prizus įteikinėjom dabar jau kiekvieną turą, po 50 eurų čekis apsipirkti šopę mūsų, tai vat, pavarot, laimit turą, gaunat prizą. Tiek reikalų. Ir ką, Karolį paleidžiam atostogaut, ne? Jo, varysiu truputį palisėt. Šiaip turbūt ilgiausios atostogos, kiek aš atsimenu. Mm-hmm. Tai, tu dviem savaitėm būsi out. Jo. Čia yra kažkas netikėta. Maldyvai, Šeišėlių salos. Belizas. Kur? Nu, dar pasvėliok. Riga. Jūrmala? Puerto Riga. Puerto Riga. Jūrmala Ventspilis? Ne. Lepaja? Lepaja. Papai? Ne, varysim į Madrid ir tada pasimsim autotransporto priemonę, galimai
daužtą, kad darys. Pigiau būtų. Pupudėdė padarysim turą. Ta pačia, pupudėdės vaibai ir varysim dvi savaitės Ispaniją, Portugaliją, Portugaliją, Ispaniją. Nu va taip. Tai mėjai reisai? Jo, biški taip. Ir dviesi, tada jau grįžtum. Keturiesi. Oi. Dar varom. Nori sužinoti su kuo? Ne. Tai ir gerai. Neknėti man. Esat keliavęs su jais? Ai, čia su kažkai žinomi žmonės? Ne, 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 ne. Bet ne, nesam. Bet šiaip gerai sudarim. Tai manau, kad visai bus. Nes kelionės labai patikrina žmonės, žinai. Ir tu gali sutart gerai su tuo žmogum nekeliaudamas, bet pakeliavęs gali sugriūti viskas. Dviem savaitėm čia įsipareigojimas. Aš girdėjęs istorijų, kad ten išsiskiria poros žmona su vyru, vos ne pirmą kartą iškeliavę kažkur to. Tai mano pirma sako, kad taip pribriu. Biro. Bet čia labai lietai gal nuskambėjo, jo, bet dvi savaitės stipriu. Nu. Tai pasimsim mašiną ir važiuosim. Nepatiks, pasimsim atskiras mašinas visi. Malūnsparnis. Nu, kokios problemos. Tai va, gerai. Tai va, pirmadienį pasimatysim jo po didžiojo lietuviško derbio. Ja. Iki. Iki.